Aštai pat esu studentė ir taip pat turiu savo kalbą. Taigi, sveiki tie, kas manęs dar nematė, mano vardas yra Karina Sergejeva, arba tiesiog Kari, kaip mane vadina visa. Ir pristatinėsiu temą, kuri mane labai domina, bet dėl to, kad tiek daug kalbų šiandien nusiklausiau ir taip įdėmiai pasiklausiausi, dėl to pasinaudosiu savo kortelėm ir tikiuosi, kad nepyksite. Taigi, kalbėsiu apie vaikų raidą, nes man tai yra turbūt arčiausiai mano širdies sveikatos psichologijos tema. Taigi, ar žinote, kas yra ta vaikų raida? Ar turit kokių nors idėjų, kas tai tokia iš viso yra? Ką jinai tyria? Vaikų vystymas. Taip, visiškai teisingai. Tai yra stadijos, per kurias vystosi vaikai ir kaip jie virsta asmenybėmis, kokie esame mes patys. Taigi, iš tikrųjų yra skirtingos vaikų raidos. Tai yra emocinė, psichologinė ir biologinė. Bet kadangi mes apie psichologiją turim reginį, dėl to kalbėsiu tik apie psichologinę pusę ir tik minimaliai apie biologinę. Taigi, iš tikrųjų nėra vienos raidos teorijos, yra kelios ir aš pasistengsiu per šitą labai trumpą laiką apžvelgti tas kelias pagrindinės bei jų atstovus. Taigi, pradėsiu nuo pačios pirmosios, tai yra kognityvioji vaikų raidos teorija arba dar konstruktyvioji teorija, kaip kai kurie vadina. Ir tai yra teorija, kuriai sako, jog pati vaikų raida vyksta dėl to, kad jie tyrinėjo pasaulį, turi kažkokias žinias, jas išmoksta, įsisavino ir taip pasikeičia jų suvokimas apie visą pasaulį jos supantį. Tai šios teorijos tėvas ir pradininkas buvo Žanas Pežė, tai yra šveicarų mokslininkas 19-20 amžiaus. Įsiminkite šio pavardę, nes jis yra tėvas šitos visos psichologijos. Jis padėjo pamatus visai raidos psichologijai ir būtent nuo jo prasidėjo tolimesni tyrimai. Taigi, Žanas Pežė buvo pirmasis, kuris suskirsta tam tikromis stadijomis vaikų raidą. Ir jisai skirsta būtent pagal metus. Kadangi laiko iš tikrųjų mažai, dėje neapžvelgsiu kiekvienos stadijos, bet prasideda nuo kūdikystės iki kažkur paauglystės. Ir kiekvienai šių stadijų jūs priskiria tam tikrus veiksnius arba mechanizmus, kuriuos vaikas atlieka, arba kaip jo psichika visa veikia. Pavyzdžiui, sensomotorinė stadija, tai yra nuo pat gimimo iki kažkur 2 metukų vaikui. Jisai nemato ir nesuvoka, jog egzistuoja tie objektai, kurie dingsta iš regos zonos. Būtent dėl to mes taip su vaikučiais ir žaidžiam. Nes kai dingsta veidas, tai mamos veido nebėra, viskas dingo mama. Ir kai jinai atsiranda, tai toks stebuklas savotiškas. Arba yra prieš operacinė stadija, tai yra kažkur 2-5 metukų vaikučiams. Tai jiem yra labai daug įspūdinga, bet pagrindiniai bruožai, kuriuos turbūt jūs visi atpažintumėt, kas bendraujat nors kiek su vaikais, tai yra egoizmas. Jie viską supranta tik iš savo prizmės, jie nesuvokia, kad kitas žmogus irgi turi savotišką prizmę ir nepergyvena to paties kaip jie. Ir dar vienas dalykas, jie visiškai neturi suvokimo apie fizinius dėsnius kažkokius. Ir Pežė turi žymųjų tvermės dėsnio eksperimentus, kai vaikam buvo parodyti 2 indai, kurie buvo vienodo tūrio ir juose spalvotas skystas. Ir paklausimo, ar tai vienodai skysčio turi 2 indai? Ir jie sako taip. Bet kai paima vieną tą indą ir perpila į, tarkim, cilindro formos, kuris yra žemesnis, ir tas skystis tiesiog atsiduria kiek žemiau, vizualiai. Tai vaikai jau sako, kad ten jau yra mažiau, nors tai buvo padaryta priešais jų akis. Arba tas pats su monetomis. Išdėliotas tolygiai 2 eilės monetų, sako, kad vienodas, bet jeigu vieną išskirstai, tai jau sako, kad ten jau apačiu yra žymiai daugiau tų monetų, nors jie patys matė, kad išskirsta priešais juos. Taigi, pereikim prie kitos stadijos. Tai yra teorijos. Tai antroji yra psichoseksualinė teorija, turbūt jau visi atspėjot kenoinai, tai yra žymiojo Sigmundo Freudo. Jį, manau, net nereikia pristatinėti, jis kaip ir Pežė yra 19-20 amžiaus psichiatras ir psichologas visą tai tyrinėjęs. Na ir jo teorija, kaip Sigmundui Freudui, priklauso per tam tikrą prizmę apžiūrimą. Jis taip pat skirstė vaikų vystymasi į tam tikras stadijas ir mane, kad 5 pirmieji gyvenimo metai yra patys svarbiausia. Taigi, suskirsta jas į oralinę, analinę, falinę, latentinę, genitalinę ir priklauso, na, iš tikrųjų viskas nuo refleksų tam tikrų, kuriuos vaikas toje stadijoje atlieka ir kurioje vyksta frustracijas. Ir jisai manė, kad būtent dėl tų frustracijų arba neišgyvendintų seksualinių poreikių, nukreipimų ir panašiai vyksta ta raida ir suformuluoja asmenybę, kuri vėliau išsivysto. Trečioji, kurią noriu kuo greičiau perbėgti, nes matau, kad laiko mažai turiu, yra behavioristinė teorija. Kaip jau mano kolegė minėjo apie behavioristus Vatsoną ir Pavlovą, tai norėčiau dar vieną pridurti, jie buvo Skinneris, amerikiečių psichologas Skinneris, kuris taip pat tyrinėjo vaikų psichologiją. Ir manoma, kad vaikų visa raida vyksta dėl to, kad jie įsisavina tam tikras iš aplinkos
kažkokius mokymus, kurie būna pagristi arba baimės, arba pagirimo, arba kažkokių nuoskaudų, tarkim, išgazdinimo. Taigi, iš tikrųjų, jie atliko vieną bandymą, apie kurį mano kolegė kalbėjo, tai buvo mažo Alberto eksperimentas, kuris buvo įvykdytas 1920-ais. Na, bet jį perveikėm, kadangi jau greičiausiai jūs girdėjote, jeigu buvot pirmoje dalyje. Na ir paskutinis, tai yra tai, jog paskutinė teorija, kurį išrinkau, tai socialkognityvi. Jinai mano, kad ne tik įgimti gebėjimai bei išmokstamumas iš aplinkos lemia vaikų raidą, bet taip pat ir sociali aplinka, kuri vienai per kitaip vysto vaiką. Pavyzdžiui, vaikas stengiasi atkartoti tai, ką mato, kad daro suaugusysis, nes jisai irgi nori būti suaugusiuoju. Ir buvo eksperimentas atlikto ganėtinai žymaus psichologo Banduros, Alano Banduros. Jis buvo atliktas du kartus, 1961 ir 1963 metais, kai vaikus pasodino prie televizoriaus, ką dabar mūsų vaikai irgi daro, ir buvo parodyta, kaip didelis dėdė plaktukų muša lėlę, kuri taip linguoja. Ir kai tik leido tos vaikus su kambarį su tom lėlėm, jie nei čiupinėjo, nei apžiūrinėjo, puolė plaktukus ir pradėjo jas daužyti. Tai ir buvo įrodymas, jog vaikai elgiasi socialiai, jie nori pamėgdžiuti tą dėdę, jie nori būti socialiai priimtini, nes tai yra malonu ir tai yra tai, ko iš jų reikalaujama. Taip, per šitą trumpą laiką, tikiuosi, suspėjau nors minimaliai paliesti tai, kas mane labai domina. Ačiū labai uždėmesi ir labai laukiu klausimų.